Klaipėdoje savaitgalį finišavo 8-osios jaunių daugiadienės dviračių lenktynės auksinės kopos. Tarptautinėse varžybose išsiskyrė kaimynai lenkai ir lietuviai. Tiesa, tautiečiai pasižymėjo ne dviračių trasoje. Lenktynių pabaigą aptemdė incidentas, kuomet mūsų ilgapirščiai apšvarino Estijos ir Suomijos komandas bei pavogė 8 šių ekipų dviračius, kurie įvertinti 120 tūkstančių litų. Šitoj vietoj pasidarbavo, reiškia, matomai profesionalai, kurie gerai išmano dviračių sportą, sugebėjo iškirpti apystorės grotas, po to ten nepatekę prie dviračių, sugebėjo kažkaip tai patekti į antrą aukštą. Treneriai taip pat buvo praradę budrumą, palikti atidaryti langai nakčiai, kitam pastate neuždarytos durys, žodžiu, buvo ir iš trenerių pusės aplaidumo. Ir gavosi šitas nemalonus incidentas. Lenktynėse lenkų pranašumas nekėlė jokių abejonių ir Lenkijos rinktinės sportininkai užėmė visą lenktynių nugalėtojų pakylą. Varžybas laimėjęs Mateušas Trepkovskis pripažino, jog norėjo pergalės vienam iš savo komandos narių, tačiau nugalėti pavyko jam. Norėjau, kad draugai taptų nugalėtojus, tačiau kai pabėgo ukrainiečiai, teko vytis juos, kad pergalė neatitektų jiems. Mateušas laimėjo paskutinį lenktynių etapą Uostamiesčio gatvėmis, o antrasis šiame etape buvo Paulius Šiškevičius. Lenktynėse pasirodęs geriausiai iš visų lietuvių ir užėmęs 10-ąją vietą bendrojoje įskaitoje. Lietuvių rinktinė buvo sudaryta paskutiniu momentu prieš varžybas ir pasirodė neįtin sėkmingai. Galbūt šita karta yra šiek tiek silpnesnė. Tai ne vien tik mūsų rezultatai susilpnėjo. Prieš keletą metų buvo nesulaikomi Latvijai. Šiandien Latvijom pakilos nėra. Bet lenktynių lygis kyla meistriškumo prasme, todėl kad atvažiavo Lenkijos nacionalinė rinktinė, Baltarusijos ir Ukrainos. Tai labai pajėgų sportininkai ir didelės šalys. Auksinių kopų lenktynės iki šių metų buvo vienintelės tarptautinės dviračių lenktynės šalyje. Šią vasarą trijose Baltijos šalyse įvyks tarptautinės daugiadienės dviračių lenktynės Baltic Chain Tour, kuriuose norą varžytis pareiškė nemažai pajėgių Lietuvos dviratininkų. Vaclovas Gedvilas, Sport 1 žinios plus, Klaipėda.